Tikslus laikas 6 valandos. Power on. Connected. Turime 323 TI kompaktėlį kregždutiną. Žodžiu, čia 2,5 kubatūro jo, bet čia toks kaip prislopintas, tai dabar įstikinau, kad jisai tikrai to žodžio prasme prislopintas reikalas už tai, kad čia tiesiog portai matosi tiesiog kaip tarpinė buvo aplinkui portą tvarkingai. O pažiūrėjus čia, matosi ant kiek to prasme pagal tarpinę portas yra mažesnis. Ir šį čia, pavyzdžiui, turime M50 kolektorių įsirbimo. Nu, čia jau populiarus iš tikrųjų ir praktiškai visiems žinomas upgrade'as, bet esmė, kad portai žymiai didesni. Tiesiog nėra ką lyginti. Realiai kaip tarpinė, tai maždaug taip ir yra viskas max. Tai va, tai toks čia ir yra mūsų darbas. Upgrade'inam į šitą kolektorių. Čia plus minus turėtų būti viskas bolt-on. Galimai atsigaus ties aukštais sūkiais. Žemuose tai dar šiaip gali būti, kad prasčiau važiuos, bet aukštuose turėtų tikrai daugiau kilovatų įsukti. Taip sakant, mažiau newtonų, bet daugiau kilovatų. Taigi žiūrim, kaip čia kas yra, pasižiūrėjom dar, kaip kiti daro. Dėl temperatūrinio daviklio, tai čia stovi visai vienoks, čia įsukamas, o šiai čia stovi įkišamas. Principė, tai va čia yra MPM2, o šitas yra M50, tai dar irgi priklauso į kokį variklį svapinam, tai gali būti dar kitoks tas daviklis originaliai negu šitas. Žodžiu, bet kokiu atveju reikia pasitikrinti varžą, tai arba reikia kažką keisti, arba jis yra tokia pati ir nieko nereikia keisti. Pavyzdžiui, tiesiog pasižiūrim originaliai prie variklių, kokia yra varža su multimetro. Čia va rodo 5,7. Žiūrim, ką šitas rodo. 5,6. Čia žodžiu, esmė, kad nuo temperatūros priklauso, tai čia per tiek, kad skiriasi, tai reiškia, kad jie nesiskiria. Tokį patys termistoriai stovi ir galima jį naudoti. Tiesiog galima pajungti šitą, naudoti šitą įsukumą ir viskas čia bus ok. Tik tai čia vat, šiuo atveju dar yra vienas bairis, kad fiksavimas yra jo padarytas, kad nu, tipo, nesumaišytų biškių ten ir panašiai. Šone yra padarytas, o pas šitą yra padarytas per vidurį. Tai reiškia, kad neužmausim fiškės. Arba galima šitą nupjauti tiesiog ir užmauti fiškę, nesukant galvos. Arba galima naudoti kitą daviklį. Tai pavyzdžiui, čia va turim mes iš dizelio. Pamatuojant varžą galim pažiūrėti, kad jinai yra 5,6 beveik. Čia, aišku, žodžiu, tiesiog uždėsi pirštą iš karto pasikeis. Tai irgi principė tokia pati ir galim naudoti šitą. Kam nors reiktų kodų, tai va čia yra viršuje originalo kodas BMW. Ir aišku, ta varža visada bus kitokia priklausomai nuo temperatūros. Čia va, būtent tokioj temperatūroj, abu vienoje vietoje ir pabuvę kokią bent 10 minučių turi būti, kad galima būtų spręsti. Čia dar ant bairio paėmiau visai kitokį daviklį, nu kitokios mašinos ar ten modelį. Tai va čia matom visai skiriasi žymiai omai, beveik dvigubai, trigubai. Tai žodžiu, šitas va jau netinka. Dar vienas dalykas, tai reikia perdaryti čia alsoklio ir laisvos eigos voštuvo sistemą tą. Tai turim čia vieną tą portuką ir į jį turi dėtis čia toks štuceriukas, kuris yra pamestas turbūt. Tai žodžiu, visą laimę, kad aš turiu MPM koliką tokį su šitu bubuku, tai reiks jį išimti ir čia atsinešti. Toliau vakumai, tai čia iš šito jungsis ir trišakį ten visi šakos, kiek ten reikia, tai čia ne problema. Tada reikia čia pritvirtinti šitą visą kronšteiną su visu šito soklinu ir dalykais. Tai reiks irgi adapterikų šiek tiek padaryti, nes čia va turi, nu, tiesiog pasiekti turi šitus varžtus. Tada dar reikia padaryti adapterį droselinis sklendys, nu, dalykų. Žodžiu, čia galima ir kitaip padaryti, bet jeigu normaliai darant, tai reikia padaryti plokštelę. Principė, tai čia matom, kad tarpinės nėra, tarpinė yra droselyje. O MPM tarpinė yra kolektorija, tai sprendimas, kur mano galvo protingiausias, įdedi čia tarpinę, tada uždedi plokštelę padaręs, kurią dabar kaip tik ir daromės, ir tada dar vieną tarpinį įsideda į droselį, tai gaunasi, kad tarpinė sandarinasi į plokštelę, ir droselyje esanti tarpinė irgi sandarinasi į plokštelę, nes kitu atveju tai čia gautųsi dvi tarpinės, viena čia kita droselyje,
ir gaunasi, kad nu, tiesiog to sudarimo nelabai būtų patikimo, tada dar reikia su reilo tvirtinimu perdaryti, nes irgi čia šiek tiek jisai skiriasi, čia reiškia grinai ties purkštuku tvirtinasi, o čia šone purkštuku. Šiaip nežinau, galbūt variantas M50 dėti reilą, bet žodžiu, kadangi mes neturim pažiūrėti, ar jisai čia tinka, netinka, tiesiog darysim adapterikus reilui. Visgi aš turiu reilą M50, bet tik tai, nu čia aišku prisukimas, tai viskas zebo, čia va tinka. Bet kuro žarnelės kitaip ėjo M50, gaunasi, kad čia viena ir čia kita, viena paduodama, kitas grįžtamas. O M52 ėjo jos abu pro galą. Tai arba reikia žarnelės perdaryti, arba šitą tvirtinimą. Tai čia padarėm tuos braketukus, šiek tiek adapteriukus reilui, viskas šiaip tvarkingai čia gavosi. Ten šiek tiek dar šiaip, bet jie pasikišo, kad aukštis nepasikeistų. Prispaudžiu purkštukus. Na ir ši čia su tais alsuokliais ir laisvos eigos voštuvės, tai tiesiog paliksim tik laisvos eigos voštuvą, o alsuoklis bus tiesiai į atmosferą, nu, taip sakant, paprasčiausias veikiantis variantas, kad nevalgytų variklis, aišku, tų garų ir panašiai. Tai čia tiesiog dėsis tas filtriukas ant kečkenų, kaip čia buvo padaryta anksčiau recirkuliacija, tai dabar dėsim tiesiog filtrą į lauką. Taip pat čia dar braketukas, tepalo matuoklį reiks pasidaryti, ten iš to originalaus kažką tai sumodinti. Tada čia kolektoriaus tvirtinimas biškiai pasilenkė ir turėtų prisisukti viskas čia. Ir prie jo dar laisvos eigos voštos turbūt suksis. Toks biškiai sukombinavimas, bet viskas gausis normaliai. Na ir turime viską surinktą. Šitą šiek tiek skiriasi, kadangi tiesiog runneriai matosi, kiek buvo plonesni originaliai. Čia labai arti gaunasi, bet... Realiai tai garma, šios jį nuimčia, jokios jisai naudos neduoda, tik tai dėl vaizdų. O toklį prisisuko ten prie kronšteiniukų. Tiesiog nuo to originalaus kolektoriaus MPM2 kronšteino gabaliukas nusipjovė ir matoklį tiesiog ten, kur jisai, nu, kur jisai sukosi originaliai. Tada dar kronšteinas, prilaikantis kolektorių, irgi čia prisisuko. Ir dar prie jo prisisuko laisvos eigos voštuvas, jisai ten, žodžiu, kaip eina. Tada čia išeina iš laisvos eigos voštuvo šlanga, kaip originaliai eina irgi pasiima orą. Tai, žodžiu, viskas šiaip labai gražiai. Atliko, aišku, fiškės, bako alsuoklį panaikinom ir antipraslydimo kontrolį, bet čia jau seniau buvo viskas atjungta. Turime čia tokį BMW E30 ir standartinį BMW problemą iš dilus kulysą, čia viskas sudilę, žodžiu. Kažkoks short shifter išeidėtas. Pirmin atgal, realiai nebaisiai kliba dar, bet nu čia dažniausiai taip ir būna, bet iš šonus, ta prasme, čia nieko neveikia dabar, ir čia kas iš visų, čia val, yra link pirmo, o čia yra link penkto, o ši čia yra visada link trečio, nu ta prasme, jungiam tarkim trečias bėgis, ir čia yra klibėjimas, tai jo, žodžiu, susipirko žmogus visą reikalą, jau iš anksto, visos traukys, shifteriai ir viską, žodžiu, keisim čia naujai. Ir manau, kad įsispręs, nebent čia yra iš dėžės tas toksai laisvumas. Aš čia, tamba, grandiozinis laisvumas, sakau, neatsimenu, kad tokį būčiau matęs. Dar stiprintuvos va padėsim, tai be stiprintuvos su šešiais cilindrais priekyje nelabai malonu turbūt važiuoti. Sėmėm visą tą shifterį, tai čia, žodžiu, pridaryta šlanginių modų tokių visokių va. Padarysim normaliai, čia iš poliuretano aš savo buvau dariausi. Tiesiog čia biškiai pažaidžiam ir gaunasi salem blokas toksai labai mielas ir standus. Tada čia tos įvorytės yra naujos rem komplektai, kur žmogus nusipirkęs čia šitas. Čia visai toks neblogas tas rem komplektas, tik tais, dabar žiūriu. Jo, šitas yra, čia yra platus, o čia pridėtas yra siauras. Tai su šita traukė netinka. Žodžiu, kažką žiūrėsim, bandysim sukombinuoti, arba šaibų padėsim. Jo, šiaip platus būtų geriau, nes nu, mažiau visai išsiklibintų, o šitas tai būtent žiauriai išsiklibinęs, išdilęs. A, čia iš tikrųjų tai jaučiu visą traukę, reikia keisti. Jo, čia na, žiauriai išdilus, tai bet kokia atveju, žodžiu, reikia dar traukys. Bet esmė, kad jo, čia short shifter įsidėtas, piškysai čia klebena, bet čia jame mažiausia problema. Čia irgi klebena. Kur įsistato į tą short shifterį, bet čia irgi mažesnė problema, labiausiai kliba tai, kur šitas įsistato į dėžę. Tai ir ši čia matosi, kad išdilė, nežinau, per kamerą nebaisė gal, bet čia žiauriai išdilė, žiauriai klibėjo
ir ten, kur į dėžę įsistato tos bobikas, būtent šitą detalį. Tai čia va, tas vidus yra išdilęs labai stipriai. Tai čia va, turim šitą selen blokėlį mažiuką. Čia šitas paskui, kur statusi shifteris, čia jeigu short shifteris, tai šito nereikia. Ir ši čia dar turim įvorės, kurios turbūt turėtų būti kaip ir čia, bet čia vis tiek, kaip matom, yra per trumpa pakeisti. Žodžiu, nežinau dar kaip čia dėl šitų dalykų, bet nu, esmė, kad komplektas kaip ir geras, bet tokių trūksta dalykų ir esmė, kad pilnai su šitu komplektu vis tiek neišspręsi klibėjimų visų, to labiau, kad ir apie šitą įvorę irgi, ai, nu tai tipo čia tas įvorės gali sukalt. Ir šiaip nepigus tas rem komplektas, tai. Tai vat ir šito būtent, kur ant dėžės, tai išdėlimas yra čia iš vis kosminis. Ir kaip sakiau, čia gaunasi, kad naujasis yra per siauras. Selen blokėlis padarytas, tai vat reikia jį iššaut dabar tik tais ir bus medis. Taigi turime Alfa Romeo GTA. Kitaip sakant, priežastis, kaip atsirado GTA žaidimai. 3.2 varikliukas, V6, 185 kW iš gamyklos. Gražus sutvėrimas, nors ant sienos kabink. Taigi mūsų misija su šiuo automobiliu, su klientų pageidavimu, yra prasukti ant stendo taip kaip yra ir tada sumesti išmetimą. Na, o čia turime nepilnai pilnai pilną išmetimą, galima sakyti, nuo kelnių iki galo. Aišku, kad čia nebus kažkokių grandiozinių kilovatų pakilimų ar panašiai, bet tiesiog yra įdomu ir man irgi įdomu, ir klientų, ir man pačiam įdomu. Firmelį išmetimo irgi rimta super sprinto, ne šiaip čia koksai medinis klepas dalykas. Kablių 7, ne? Geriau biškai, ne, taip buvo. Iki 2, iki 3 užtukom blogiau. Ypač ties 2 užtukom, atrodo, kad yra blogiau. Ta prasme, lygiai tas paskas buvo ką tik.